Praeitą savaitę baigėm kažkaip taip. Iš kampo į kampą vaikščiodami ir su nervais. Nes lijo. Tai žodžiu, čia baigėm, nu čia ir pradedam toliau. Trečia valanda ryto laikas plačia, lėto traiška nuo to matim. Stebėti šitą lietų numiro pelenai, ugnis senai jau užgeso, tiesiog sėdžiu, tiesiog tamsoj, tiesiog stebiu miesto džiazą. Patinka ar ne, visa tai huinė, pasaulis ant ausų, ne man vienam pastatytas. Kvaila spėlioti, bus rytas ar ne, DPZ jie ir bus hit, vis tiek jau bus kitas. Yes. Tikrai nepamenu, rodžiau ar ne, kas vyksta su šiuo motociklu. Seniai buvo. Žodžiu, visos idėjos, nu ne visos, bet idėjos pasikeitė, bet daug dalykų išliks panašiai. Jeigu ką, tai aš jau pilnu tempu prie jo grįžęs. Kol kas dar nieko nerodžiau, nes labai daug viskas keičiasi, bet jau kažkas tai po truputį gaunasi. Tikrai čia neatsimenu, rodžiau ar ne, bet galiu gal biškį parodyti. Dabar, kai pradėjau rodyti, prisiminiau, man atrodo, kažkur nuotrauką buvau kėlęs. Va, taip. Aišku, čia idėja, bet prie jos dabar pilnu tempu stipriai dirbama yra. Egliai labai nepatinka, kai kamera kliba. Gerai, užteks. Gausiu velnių. Ir velnių gavau. Ko pasekoje, savaitgalį buvau išvytas į darbą. Nors, neišvijo, pats išvažiavau. Hebrai pagalbos reikia. Reikia surinkti tą motociklą, visi po truputį, kas ką geriausiai moka, tas tą ir darys. Man vakar vakare paliko namų darbų, šiandien dienai einu pažiūrėsiu. Iš video, kurį aš vakar gavau, matyti, kad mano darbas bus viską surinkti. Bet jau kelis kartus esu viską surinkęs, kol nebuvo nudažyta. Na davai, pradedam. Atsinešiau pirmasias detalės činą. Reiks surinkti į vieną krūvą visas detalės. Bet supratau, kad kai dėsim ant motociklo, truks vienos detalės. Nerodysiu. Žodžiu į labai tamsu. Žodžiu į kai sudėsiu, o pačioj reikia jį sutvirtinti į vieną krūvą. Tai nusibraižiau tokį dalykėlį. Čia sudėsiu sriegius, tada uždėjus činą, iš viršaus prisidės šitas ir iš apačios barščiukai susisuks. Nereikės jokių veržlių ten gaudyti viduje, nes čia jau skylės yra numatytos. Taip gal. Karoči, yra čia skylės numatytos, biški šleivai išgręžtos, todėl aš įsimatavęs viską tiksliai pagal tas skylės ir nubraižiau šleivai. Tikėkimės tiks. Na, viena dalis yra. Surinkau.
Biškį kitu kampu. Nu, reik surinkti lempą. Lempos gaubt. Nešuosi į viršų. Net prakaitas išpylė. Pats savo esu prisivirinęs reikalų. O reikalai tie, kad visą laiką stengiuosi daryti iki milimetro tikslumu. Nereikia taip. Iki 3 milimetrų tikslumu. Skylės didinti, tarpus didinti. Nes dabar čia ir prisidažė, prisigruntavo. Ir karočią tada visas skylės vis tiek sudrėlę didinti reikia. Tai nuo šiol tikslumo nebus. Ta prasme nedarysiu tikslumo. Darysiu didelės skylės, didelius tarpus ir velniop, vis tiek viskas užsipučia. Tai čia pėzė, šitie bus tik rytoj. Bet rytoj jau bus galima surinkti. Gal šiandien pavykti? Neatspausdinčiau. Nėra koks greitas spausdintuvų. Kiek kartų esam greitai spausdinę? Visą laiką. Sakai? Siaubinė. Čia. Nesusivedimas kažkoks. Lipduk. Tu supranti, kad aš nesuvesiu. Čia vyra. Neslėpsiu. Netitikimų yra. Teks porą detalių perbraižyti ir perspausdinti. Šitą ir tą palikau apačioj, bet atmintinai atsimenu, kas negerai. Tai dabar reikia čia biškį prasistumdyti. Nu gerai, netrukdykit. Prisipažįstu, labai stengiausi šitą liniją ir šitą liniją. Aleksas truputį nepataikė. Tai bandžiau šitą patraukti ten. Tai kažkiek patraukiu per milimetrą. Bet šito jau nesugebėjau pastumti į tą pusę. Tai žodžiu surinkau. Ir kadangi Aleksas pas mus yra kaip čia, kaip burtininkas, tai sakė, čia kažką suburs. Tai aš nešu žemyn, dedu ant motociklo, o jis tiesiai ant motociklo sakė suburs. Gal dar spės ir laikiklį tą atspausdintą apatinį. Viršutinio tai jau turbūt nesulauksiu. Blemba, dar šitą turiu. Činui, nešu. Tai atnešiu. Šitas čia. Šitas baigtas, pilnai surinktas, reikia tik ant moco uždėti. Na ir šitas. Lauktų spausdinamų detalių. Ir dėsim ant motociklo. Blemba. O blemba tai yra todėl, kad šiandien yra Liepos 6 diena, Mindauginės ir Karalinės. Na gerai, dar einu, turiu dar čia vieną lempą, dar vieną lempą surinksiu ir varysiu giedoti gimną. Ir jums siūlau sugiedoti Lietuvos valstybės himną.
Nežinau, kelintą valandą, bet žinau, kad prie jūros kažkas gydos. Labai didelis balius, nes Mindė tapo Lietuvos karalium. Mindė. Kai jau lempa renkama trečia, tai pasirodo nėra jau čia taip sunku. Bet lempa, sudėdamosios dalys, kai ką prisimeniau. Lempa, Liepos 6, turiu bičiulį gerą. Kuriam esu padaręs lempą motociklui, bet jis ten kažką patobulino ir dabar netinka, reikia perdaryti. Tai mielas bičiuli, kviečiu tave į svečius, su ta lempa kuprinėje atvažiuok su motociklu, sutvarkysiu. Susidebę žmogeliukai, sielom šviesa, kūnais į tamsą. Tai jeigu kas nors turite svaro kontaktus, tai būkit geri, parašykit jam, kad aš jau pasiruošęs sutvarkyti jam tą lempos daug. Pradėtų už prodiuserių nosis nekos šalčiai bėgus. Tamsa nebrangi, kaip įsidėti užantį, kaip įsimesti skrandį. Į visą laimę kiek paneši ir duoda rėti. Viskas pokui, svarbu, kad žvangantys birėtų. O gal be dramų imk visą gyvenimo planą. Bonusų savo reklamoje suksime tavo reklamą. Gyvenimo būdo vadyba iki apokalipsės. Mieste, kuriame visos kaukolės šypsos. Pažiūrėk, visos kaukolės šypsosi. Ar matai, tu irgi tarp jų esi. Na, ir kaip jums vaizdelis? Vietos trūksta. Tai jeigu prisidėčiau dar čia, taip ant greito. Taip nedasi. Pažiūrėk, visos kaukolės šypsosi. Tu irgi vienas iš mūsų. Pažiūrėk, visos kaukolės šypsosi. Ar matai, tu irgi tarp jų esi. Pažiūrėk, visos kaukolės šypsosi. Tu irgi vienas iš mūsų. Klupi dzūkai. Nedažnai tave pamatysi klupantį. Ne, šitą. Pažiūrėk, visos kaukolės šypsosi. Tu irgi vienas iš mūsų. Pažiūrėk, visos kaukolės šypsosi. Ar matai, tu irgi tarp jų esi. Pažiūrėk, visos kaukolės šypsosi. Tu irgi vienas iš mūsų. Virtualūs portalai, forumai, čiatai, blogai, klokai, smujo internetiniai sociologai, pasvardai, laikai, banai, privatai, enter. Ką tu followini, kas tave influencina? Virusų apkrėtė intelektai raštą. Seka mintis, koreguoja viltis, skaito paštą. Netiks įdantis, nepatinka įsnukė. Tiesa ir teisybė niekam čia neberūpė. Apsiseilėję romantikai, svetimų citatų meistrai, šilkiniai, apatiniai, paslėpti godus nasrai. Ypatingai reikšmingai siurbelynuose drybso. Mieste, kuriame visos kaukolės šypso. Jeigu jau čia viskas taip jau gerai, tai tęskime toliau. Labas rytas, ponas Juozai. Ką čia turim? Turim grožį. Gėlybės. Kas čia per voratinkliai? Kažkokie turim. Tai biški per anksti atėjau dar. Bet tu esi durnas, man atrodo. Kodėl? Nu šiaip, blet. Argi protingas žmogus taip darytų? Tu normalus, ble? Nelabai naglystė. Grožis. Bet čia kažko dar trūksta. Ar taip ir eis? Šito? A, nu davai. Čia yra labai mandriai. Viskas. O čia bus iš detalių? Ja. Susikiš. A.
Zai. Kažkas įdomaus, ne? Nu kažkas tai bus. Biški kitaip. Kitaip negu kaip visada, ne? Ten dabar nelabai. O apsaugos bus ar ne? Čia. Bus ant to. Nes čia niekur nereikia. Vienintelė vieta, ką mes turim, tai va šitą karščiausią vietą. Čia prie tos nesiliesi, o šičia va visą tą vietą karščiausia. Priverstinai būta relakso tokio, nuo galvojimo. Pagaminau detalių šiek tiek. Priekiniai sparnai. Du softeiliniai mažiukai. Du tauringiniai. Du tauringiniai 200 ratui. Priekiniam. Sėdynės padas ir priekinis sparnas softeilų. Įvairūs peiseriai įvairiems priekiniams sparnams. Ir Ducati motociklo numerių laikiklis. O tai kas dabar? Gerai, po to. Čia bus vienas. Bet visur jo. Taip. Tenai nuėmiau. Reikia gręžti skylės. Bet skylių dar negręžkim. Sudėkim varžtus tiesiog, kad dėl vaizdo. Nes skylės dar neaišku, kokias reikės gręžti. Čia padarykim 0,5. Gerai. Šitos nuleiskim žemyn. Iki... Ai, kur. Perspektyv. Buvo įjungtas perspektyv. O kas čia yra? Ai, čia senas. Na ir paskutinis akcentas. Ha, jūsų reklama. Tadadadam. Pakalbėjau su savimi. Dažniausiai visada taip ir būna. Bet nubraižiau. Išsiunčiau. Pažiūrėjo, teko truputį pakoreguoti. Bet mintis yra ir kažkas va tokio panašaus ir bus turbūt. Tai čia viskas pagal planą, nes buvau taip užsirašęs. Šiandien dienai šito užteks. Dar liko viršutinės dalys, bet padarysiu jau turbūt tik rytoj, nes dabar eisiu dar ten truputį. Reikia detalių pagaminti. Parodė pirmąją raudoną kortelę už tai, kad buvo kalbama užsidengus veidą burdą. Ir būtent tada Miguelis Almirono. Kaip? Pirmąją raudoną kortelę už tai, kad buvo kalbama užsidengus veidą burdą. Užsidengus veidą burdą. Ir būtent tada Miguelis Almironas buvo išvarytas. Užsidengęs veidu burną.